Ir tarp žmonių yra keli, kurie priskiria garbinimui kitus šalia Allaho kaip priešininkus Allahui. Jie myli juos, kaip ir jie myli jį. Jie myli juos, kaip ir myli jie Allahą. Bet tie, kurie tiki, myli Allahą labiau nei ką nors kitą, jei tik tie, kurie elgiasi blogai, galėtų suvokti, jog matydami jų bausmę, jie bus tikri, kad visa galia priklauso Allahui ir kad Allahas yra rūstus bausdamas. Kai tie, kuriuos sekė, išsižadės, sakys esantis nekalti dėl tų, kurie jais sekė. Jie sakys, kad jie nekalti ir jie pamatys kančias, tada visi jų ryšiai bus nutraukti. Ir tie, kurie paklaidinti sekėjai, sakys, jei tik mes turėtume dar vieną galimybę grįžti į žemišką gyvenimą, mes įsižadėtume, sakytume esantis nekalti dėl jų, kaip jie įsižadėjo, sakė esantis nekalti dėl mūsų. Taigi Allahas parodys jiems jų darbus, kaip pasigailėjimą jiems, ir jie niekada neištrūks iš ugnies. Žmonės, valgykite iš to, kas yra leistina ir gera žemėje, ir nesekite šetono pėdomis. Iš tiesų jis yra jums aiškus priešas. Jis, šetonas, jis sako jums tik tai, kas yra bloga ir faša, nuodėminga. Ir tai, kad sakytumėte jūs prieš Allahą, tai, ko jūs nežinote. Kai jiems sakoma, sekite tuo, ką Allahas nuleido, jie sako, ne, mes seksime tuo, ką mūsų tėvai sekė. Argi jie taip darytų, net jei jų tėvai nieko nesuvokė ir nebuvo teisingai vedami.